Alytaus miesto savivaldybė kartu su viešąja įmone Jaunasis sportininkas savaitgalį surengė krepšinio varžybas 3-3 Alytaus miesto gimtadieniui paminėti. Krepšinio turnyre dalyvavo 27 komandos, kurias sudarė 108 dalyviai. Komandos varžėsi įvairiose amžiaus grupėse, o nugalėtojais vyrų grupėje tapo Randers. Tarp jaunimo nenugalimi buvo Šunys, jaunių grupėje Panteros, stipriausi jaunučių grupėje buvo Four Boys, vaikų grupėje Litukai, moterų grupėje nugalėtojomis tapo Dzūkai, merginų grupėje snaiperės. Amžių grupių stipriausios komandos buvo apdovanotos medaliais ir taurėmis, taip pat vertingais rėmėjų prizais.